Haleliuja, gelbėtojas užgimė mums. Pasveikinkime vieni kitus, sakydami, gelbėtojas gimė mums, gelbėtojas gimė mums, gelbėtojas gimė mums, gelbėtojas gimė mums. Haleliuja. Nuostabu, nuostabu, angelų choras. Beveik, bet tikrai labai nuostabu. Prisimenu, kai apie chorus kalbėjo ir Vilma paminėjo, kad choras užgimė danguje ir pirmas šlovinimas, pašlovinęs gelbėtoje žemėje buvo angelų choras. Tai paplokime mūsų šlovintojams, padėkokime Dievui už jūs, dėkojame už kiekvieną iš jūsų, brangieji. Būkite palaiminti, dar atsisėsdami palaiminkite kaimyną, palaiminimų niekada nebus per daug, apkabinimų nebus per daug. Laiminame jūs, mūsų mėlieji. Dievo sveikatos, stiprybės kiekvienam, ištvermės, džiaugsmo. Haleliuja. Nuostabu. Dėkojame tau, Viešpatie. Tu toks nuostabus, tu toks geras mums. Išties, nebus niekada per daug gyriaus Kristui. Dangus yra pilnas Dievo garbinimo, padėkos Kristui, ką padarė dėl kiekvieno iš mūsų. Taip džiaugiuosi jumis atėjusiais švęsti drauge bažnyčioje Jėzaus gimimą. Džiaugiuosi už svečius, džiaugiuosi už jaunimą, kuris atvyko su šeima, nes Kalėdos yra ir labai šeimos tokia šventė. Švęsti Jėzaus gimimą, nes Dievas paveda savo sūnų šeimai ir šeima Dievui yra labai svarbi. Šeimoje jis užugdė gelbėtoją pasauliui, šeimoje jis išugdo daugybę dovanų ir talentų šiam pasauliui, kurį laimino. Tautas, žmonės aplinkui mus šeimoje išugdo, krikščioniškose šeimoje išugdo tikinčių žmonės, kurie laimina tikėjimo aplinką, ten, kur mes esame. Todėl tai yra taip svarbu ir taip man džiugu, kad jaunimas ir į dvasinę šeimą ateina, kad jūs prisimenate savo dvasinius namus. Čia kartu su šeimomis esame viena didelė šeima Jėzuje Kristuje. Taigi, Jėzaus gimimas yra palydimas didžiuliu džiaugsmu. Pirmiausiai dangišku džiaugsmu, nes visas dangus žino, kas įvyks, kas yra, kokio kalibro asmenybė, kaip Dievo sūnus, ateina į šitą pasaulį, tokiu trapiu kūdikio pavidalu, bet dangus mato jo didybę, mato jo šlovę ir džiaugsmą skelbia džiaugsmą žemėj, nes ateina gelbėtojas. Ir nėra kitos tokios asmenybės, kaip mūsų Jėzus Kristus, kaip mūsų gelbėtojas Jėzus. Mes šiandien švenčiame jo gimimą. Tai yra jo gimimo šventės, Kalėdos, ar ne? Ir tiesiog pagalvokime, ar žinote dar vieną tokią asmenybę šitame pasaulyje, šiandieninė asmenybė, ar iš viso istorinė asmenybė, kurios gimtadienis arba gimimas būtų minimas visuotiškai visose tautose, įvairiausiose grupėse ir net šeimose. Kalėdos netampa šeimos šventė, ateina kaip asmeninė šventė. Kaip gimtadieniai ir asmeninės šventės, čia Jėzaus gimimas įeina, atrodo, į kiekvienus namus, į kiekvieną šeimą
ir taip vyksta 2000 metų. Kokio dar asmens gimtadienis švenčiamas 2000 metų? Ar galite kas nors man pasakyti apie tokį asmenį? Aš jo nežinau. Gal jūs žinote? 2000 metų. Mes galime švęsti, gimtadienį tol, kol žmogus gyvena. Kiekvienas žmogus yra brangenybė, kiekviena gyvybė yra dovana ir šeimos švenčia gimtadienius žmonių. Tol, kol žmogus, sakykime, gyvena. Tai taip, tai yra įprasta. Galima švęsti kai kurių asmenų gyvenimo ir jo gimtadienį prisiminti tokių iškilių asmenybių. Ir kiekviena tauta turi tokių iškilių asmenybių. Bet daugiausiai minima 100 metų minimas toks gimimas. Bet kitaip yra su Kristumi. Kristaus gimimas minimas nuo pirmųjų amžių iki 21 amžiaus ir iki kol jis ateis. Tai skelbs Dievo bažnyčia, tai primins ir tai tiesiog atrodo yra tas Dievo priartėjimas su Kristumi. Jo gyvenimas, jo tarnavimas, jo auka, jį tiesiog įėjo į žmoniją. Dievo artumas įėjo į žmoniją ir tikintiems žmonėms tai yra labai asmeniška. Dievo artumas įeina į mūsų širdį. Jis gimsta mūsų širdise ir mes gimstame antrą kartą. Jis gimsta mūsų širdyje, kaip tvartelėje, kaip ėdžiose. Užgimsta ir mes gimstame jame. Bet be šito Kristus veikia ir Dievo artumas veikia kultūrą. Mes kultūroje matome daugybę katedrų, daugybę kūrinių sukurtų, muzikinių kūrinių, rašytinių kūrinių, parašyta dėl Kristaus ir kartos užaugo ant šitų, tiesiog sukurtų dalykų. Ant žmonių pasišventusių Dievui sukurtų dalykų, kurie pažino Dievą, kurie pamilo Dievą, kurie žinojo viešpaties kelius, kurie pažino Dievo žodį ir atnešė tai. Ar yra dar kitas asmuo, kuris tapo žymimuoju ženklu, atskyrusi senąjį pasaulį nuo naujojo pasaulio? Senasias eras, senasias civilizacijos, nuo naujų civilizacijų ir naujų erų. Ir šiandien mes skaičiuojame laiką ir visi skaičiuoja žemėje laiką nuo iki Kristaus gimimo ir po Kristaus gimimo. Tai išsiplėtė nepriklausomai nuo religijų ir įsitikinimų. Žydai turi savo kalendorių ir skaičiuoja Senojo testamento laiką, bet irgi ne visi. Visos tautos skaičiuojame laiką iki Jėzaus gimimo ir po Jėzaus gimimo. Ir jis paženklino naujus laikus. Jis paženklino naują kultūrą, jis atnešė gailestingumą žmonijai, apreiškė atjautą, visai kitą socialinį santykį tarp žmonių. Ir tas augo, plėtėsi ir atėjo iki mūsų laikų. Aš tiesiog noriu parodyti tai, kad jis paliečia labai stipriai asmeniškai. Ir pakeistos asmenybės keičia kultūrą ir tai palietė Dievo atėjimas į mūsų tarpą, palietė ir žmonijos bei civilizacijos kultūrą, kurioje mes gyvename, vakarų kultūrą. Vakarai lietė kitas kultūras, nes buvo misionieriai, kurie ėjo su ta žinia ir keitė kitas kultūras. Taigi tai palietė visą pasaulį. Kristaus gimimas palietė visą pasaulį. Bet iš kitos pusės, pats didžiausias Dievui stebuklas yra asmeninis priartėjimas prie kiekvieno iš mūsų. Asmeninis gimimas
mūsų širdise. Noriu, kad mes paskaitytume Luko Evangelijos tą nuostabią sceną, kur pirmieji žmonės pamatė gelbėtoją, kuriem buvo tai apreikšta. Ir jau giesmėj, kaip tik paskutinioj prieš žodį giedojome, kad tai buvo piemenėliai. Luko Evangelija 2 skyrius, paskaitykime nuo 8 eilutės, nors parašyta yra 9 eilutė, nuo 8. Toje apylinkėje laukuose buvo piemenės, tai Betliejaus apylinkėse, kurie budėdami naktį saugojo savo bandą. Staiga jiems pasirodė Viešpaties angelas ir juos apšvietė Viešpaties šlovė. Jie labai išsigando, bet angelas jiems tarė: nebijokite, štai skelbiu jums didelį džiaugsmą, kuris bus visai tautai. Šiandien Dovido mieste jums gimė gelbėtojas, jis yra Viešpats Kristus. Ir štai jums ženklas, rasite kūdikį, suvystytą ir paguldytą ėdžiose. Staiga prie angelo pasirodė gausi dangaus kareivija, šlovinanti Dievą. Šlovė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė ir palankumas žmonėms. Kai angelai nuo jų pakilo į dangų, piemenys kalbėjosi: eikime į Betliejų ir pažiūrėkime, kas ten įvyko, ką Viešpats mums paskelbė. Jie nuskubėjo ir rado Mariją, Juozapą ir kūdikį paguldytą ėdžiose. Pamatę jie apsakė, kas jiems buvo pranešta apie šitą kūdikį. Visi, kurie girdėjo, stebėjosi piemenų pasakojimu. Marija įsiminė visus šiuos žodžius, dėdamėsi juos į širdį. O piemenys grįžo atgal, garbindami ir šlovindami Dievą už viską, ką buvo girdėję ir matę, kaip jiems buvo paskelbta. Taigi, štai vienas Kristaus gimimo pasakojimo fragmentas. Ir gimimo istorija yra kaip deimantas, daugiabriaunė. Kiekvienais metais galima pažvelgti į gimimą per vieną kažkokią tai briauną. Ir man šiais metais būtent norėjosi pažvelgti per piemenų Evangeliją. Čia mes išgirstame, nors užrašo Lukas, bet mes išgirstame piemenų Evangeliją. Jų patirtį, jiems paskelbtą žinią ir kaip jiems priartėjo Dievas. Ir jie išties yra nuostabi. Nuostabi tuo, kad pirmiausiai Dievas apsireiškia patiems paprasčiausiams žmonėms. Jų darbo aplinkoje piemenys buvo pati negarbingiausia ir tokia paprasčiausia žmonių grupė, kurie dirbo sunkų, juodą darbą. Tie, kas dirbate naktinį darbą, žinote, kad nakties darbas yra pats sunkiausias darbas. Nes naktį, kai žmogus miega, įsilsisi, jo jėgos atsikūrė ir atsistato. O dirbantis naktį jau aukoja visas savo jėgas ir aukoja tą atsistatymo laiką. Ir tas nakties darbas išties yra labai sunkus. Ir štai piemenys naktį savo sunkiame darbe stebi, įdėmiai turi stebėti,
avių bandą, kad nei viena avis nebūtų papjauta, kad vilkai neįslinktų į šitą kaimenę ir nepapjautų avių. Piemenys pasikeisdami budi. Jie budi ir saugo, pasakyti, jie saugojo. Tokiam budrume, savo darbo budrume buvo ten. Ir štai pasirodo angelas šitiems juodadarbiams darbininkams, paprasčiausiams žmonėms, ne karalių rūmuose, ne parodų rūmuose, ne katedrose, ne kažkur, kur iškilmės, bet ten, kur žemė, dulkės, naktis, prakaitas, budrumas, sunkumas. Į tą vietą ateina angelas, apreiškia savo šlovę, jie ateina staiga, Dievas apsireiškia šitiems žmonėms, jų aplinkoje, jų įprastoje aplinkoje, jų įprastose sąlygose. Tiesiog galvokime apie save taip pat, nes šita žinia irgi kalba ir mums. Kokios mūsų sąlygos yra, kokios mūsų įprastos sąlygos yra. Ar Dievas gali ateiti į žmonių įprastas sąlygas ir jų sunkes sąlygas, ir jų sunkes gyvenimo galbūt sąlygas, o galbūt sunkes darbo sąlygas. Kažkur gali ateiti gelbėtojas. Ateina angelas, be abejo, Dievo šlovė išgąsdina, pradžioje išgąsdina. Ir kartais susilietimas su Dievu gali išgąsdinti, tu galvoji, kas dabar bus gyvenime, ką teks prarasti, ko aš nenoriu prarasti, ką teks pakeisti, ko aš nenoriu pakeisti. Išsigando. Bet angelas sako, nebijokite, ateinu su didžiuliu džiaugsmu. Pirmiausiai, jums gimė gelbėtojas. Pažiūrėkit, kaip tai asmeniška. Ir po to sako, ir tas džiaugsmas bus visai tautai. Bet pirmiausia, ateinu pas jūs ir sakau, jums gimė gelbėtojas. Ir gelbėtojas gimė visai tautai. Bet tik po to, dabar tau, į tavo širdį, jums. Ir tai yra ir mums. Kai Dievas paliečia mūsų širdis, mums gimė gelbėtojas. Galime pasakyti, mums gimė gelbėtojas. Man gimė gelbėtojas. Pasakykime, man gimė gelbėtojas. Tai taip asmeniška. Ir sako, tas džiaugsmas po to bus, skelbiu didelį džiaugsmą, kuris bus ir didelis džiaugsmas tautoje. Ir ne tik tautoje, bet ir tautose, ir skirtingose civilizacijose. Bet viskas prasideda slaptoje, įprastose sąlygose, visai nepratraukliose. Ir atrodo Dievo išmintis tokia didi, nes jis savo didžiausią brangenybę paslėpė žemiausiame taške, tvartelyje ir ėdžiuose. Ir į tas ėdžias Dievas žinojo, kad iki tų ėdžių ir tvartelių ateis piemenys, nes jiems tai yra jų aplinka. Piemenys nebūtų galėję ateiti į karaliaus rūmus. Jie nebūtų galėję ateiti. Bet tie piemenys atėjo į savo aplinką. Ėdžios tai yra ta vieta, kur kaimenė maitinasi. Taigi, mums šita istorija pasako, labai gražiai pasako, kad Dievas yra toks nuolankus, jog jis ateina į mūsų paprastą gyvenimą. Į paprastą. Ir dažną kartą pradžioje jis būna prastas, į prastą gyvenimą.
su nuodėmėm, su visu tokiu vidiniu nešvarumu ir taip toliau. Dievas neatstumė šito, bet pasibeldė į tą paprasto žmogaus gyvenimo, į mano gyvenimo, į paprastą aplinką, kurią nušviečia savimi, savo šviesa. Ne mes savo šviesą nušviečiam, mes kaip žmonės galime tik stelbti kitus, save kitaip pristatyti, o kai ateina Dievas, jis savo šviesą nušviečia. Ir ten apsišviečia, kas gera, kas bloga, kas tinkama, kas netinkama. Bet ateina tam, kad visą tai dar ir pakeistų, ir pagerintų, ir apšviestų, ir išgelbėtų. Kiekvienas iš mūsų, mes turime savo kalėdas. Taip kaip piemenys turėjo savo kalėdas. Mes turime tą istoriją, kaip mūsų kalėdos prasidėjo. Ir aš kviečiu per šias kalėdas pamastyti, prisiminti savo pirmasias kalėdas, kurios išties įvyko susitikus su Kristumi. Jam gimus mumyse. Kai kurių laikas gali sutikti su įprastu tradiciniu kalėdiniu šventimu. Tai yra tiesiog šventimas. Ar ne? Ir istoriškai nėra žinoma tikroji Kristaus gimimo data. Bet tai ji buvo tiesiog su šita tokiu klimatiniu laikotarpiu sujungtas, kad turėtų tą dvasinę prasmę ir mes į tai žvelgtume. Bet kiekvienas iš mūsų mes turime ir savo dvasinės kalėdas. Ir aš siūlau šiandien, kai grįšite namo ir sėsite prie kalėdų stalo ir vienas kitą sveikinsite namuose Kristaus gimimu, tiesiog prisiminkite, kokios buvo jūsų pirmos kalėdos. Papasakokite, kas jums buvo kalėdos, savo jaunimui, savo vaikams, savo kalėdas. Mano kalėdos, sakyčiau, sujungčiau, įvyko su šventosios dvasios nužengimu mano gyvenime. Ir jos įvyko 1989 metais. Tai buvo išties labai irgi netikėtas išgyvenimas. Tai buvo gruodžio laikotarpis, galima sakyti, kalėdinis sezonas. Bet 89 metais dar niekas taip neminėjo viešai kalėdų, kaip mes džiaugiamės dabar. Eglutės buvo labai kuklios, miestas nebuvo taip apšviesas, šiandien jis nuostabiai išpuoštas, koks nuostabus Brodvėjus. Ir viena tokia kalėdų diena, tai buvo 17 diena gruodžio, tiesiog atvyko draugė į niurius Šiaulius. Į tokius niurius, apniukusius, be švieselių, be tokios dar viso to kalėdinio marketingo, dar tų dovanėlių, niekas apie tai nieko nekalbėjo, net nesvajojo, tai dar prieš tokį išsilaisvinimą. Kai tautoje tvinko tas troškimas laisvės, išsilaisvinti tautai iš sovietinės okupacijos. Okupacijos metu, jeigu jau kas kalėdas minėdavo, tai tik tai slaptoje. Mūsų šeimoje, kur aš augau, mes nešvęsdavom kalėdų. Ir tam buvo įvairių priežasčių, nors mano tėvai užaugo skirtingose krikščioniškose tradicijose. Ir tą dieną mano draugė atvyko tiesiog pas kitus savo draugus, bet pakeliui, kaip jaunimas mėgsta, susitinkame, pakalbėsime apie meną, menininkės ir panašiai. Ir mes ėjome Šiaulių Brodvėjumi. Bet buvo toksai,
tamsus laikas, kaip dabar apie piemenis skaitau, tai toks priminė tą naktį. Čia laukuose, o čia tokia kažkokia dargana, tamsus šiauliai ir mes einame ir kalbamės. Dievas jau traukia mano širdį, aš jau tuo metu skaičiau šventąjį raštą, aš buvau paliestų labai stipriai per pirmąjį kartą, kai paravažiavo dar tais metais pavasarį filmas Jėzus, pagal Jėzų filmas, buvau labai stipriai paliesta atgailos. Bet man dar buvo paslėptas asmeninis Dievas. Tai, ką sako, jums gelbėtojas gimsta. Na ir mes su ta drauge kalbamės. Nuo meno, o menas jisai šalia kažkaip ir tikėjimas ir Dievas. Tai būna, tai labai arti yra su dvasingumu. Ir pradėjome kalbėti apie Dievą. Ji, kai tik tais kalba, taip liečia širdį, taip gaivina širdį. Galvoju, kas čia yra, sakau, man taip gera klausyti iš tavo lūpų apie Jėzų Kristų, kaip tu pasakoji. Ir jis sako, tai yra dėl to, kad aš turiu asmeninį bendravimą su Jėzumi. Wow, dar ir taip įmanoma. Įmanoma ne tik tai skaityti šventąjį raštą, įmanoma ne tik tais atgailos maldą melstis ir suprasti, kad kažkokie yra tie sunkumai, kad nuodėmės tave kankina. Kad nuodėmės kankina tavo širdį. Bet dar galima ir asmeniškai bendrauti su Dievu. Jo, jis sako, Kristus yra asmeninis gelbėtojas. Jis yra asmuo ir su juo galima bendrauti. Ir tai buvo man, įsivaizduokite, tai praeitas amžius, 1989 metai, sovietinis dar laikas, tai man buvo kosmosas. Su Dievu galima bendrauti. Asmeniškai. Ir ji tada sako, aš pasimelsiu už tave. Ir laukia tiesiog lyja lietus, dargana, tamsu, vėl atmosferą piešiu. Jinai uždeda rankas, pirmą kartą gyvenime tokią maldą matau, kad rankos yra uždedamos ant kito asmens. Ir meldžiasi. Pradeda melstis kitomis kalbomis. Ir man mintis, čia kažkaip tai dar ir hebrajiškai kažkas meldžiasi, dar rankas uždėt, meldžiasi. Ir tai mane taip veikia, aš nebegaliu išstovėti. Ir atsiveria dangus. Ir aš išvystu šviesą. Tai buvo tamsu ir išvystu šviesų stulpą, nužegiantį mane. Ir kalbos, naujos kalbos, per mano lūpas pradėjo verštis, mane žinant, kas tai yra. Ir tai perkeitė visą mano gyvenimą. Per šitą ugnies stulpą aš realiai išgyvenau Kristaus gimimą many, Dievo meilės prisilietimą. Viskas nukrito, toks lengvumas, raštas atgyjo, sparnai išsiskleidė. Viskas, ir aš jau ne kartą pasakau tą istoriją, bet tai yra mano kalėdos. Nes su dukra vakar kalbėjom ir jinai paklausė, o tai kada, kaip kalėdos, kokios kaip tradicijos? Nes sako, Danijoje klausė bendradarbiai, draugai, kaip Lietuvoje švenčiamos kalėdos. Ir aš pasakiau, kad kalėdas mūsų namuose mes pradėjome švęsti nuo atgimimo, nuo visų mūsų šeimos narių atgimimo. Tai jūs, sako, nešventėt prieš tai? Sako, aš to nežinojau. Ne, mums su atgimimu atėjo kalėdos. Atėjo Jėzus į mūsų širdis. Na tai taip, ir tada aš iškart supratau, kad aš myliu Dievą.
toks realus jausmas, kad tu gali mylėti Dievo asmenį. Parlėkiau namo kaip ant sparnų, draugę pas draugus palikau. Pasakau, mama, aš myliu Jėzų. Įlėkiau. Mama pagalvojo, nu čia jau jaunuoliai, 20 metų visko būna. Suprantu, kai vaikina 20 metę gali mylėti, bet kaip čia dabar Jėzų mylėti? Bet labai jai pasirodė tai įdomu. Ir jis sako, aš irgi noriu tai pabandyti. Ir tada aš jau meldžiausi už ją, uždėjus rankas. Ir ji taip pat prisipildė šventosios dvasios ir pradėjo melstis kalbomis. Tai tas toks pradėjo išsiliejimas, dvasios išsiliejimas, kurį galiausiai mes 90-aisiais, 92-aisiais, 93-aisiais metais Lietuvoje mes turėjom įstabų šventosios dvasios išsiliejimą ir nuostabų tautos dvasinį prabudimą. Daugumas esame šito vaisius, kai jis įsilieja į mūsų širdį. Taigi labai kviečiu, prisiminkite savo kalėdas. Nes ne visi gimsta kaip mano vyras per pačias kalėdas ir jam jau nuo pat vaikystės, pasako, jo istorija yra kita, kad jam nuo pat vaikystės jau sakydavo, Aidas, tikrai kažką turės iš Dievo, mama taip tikėjo. Jie šventė kūčias, kalėdas ir sovietmečio. Ir sakydavo kitiems vaikams, mama, Aidas gimė per kalėdas. Ir čia jau jo sesuo neseniai skambino ir sako, Aidai, kaip man patikdavo, kai mama sakydavo, Aidas gimė, bet Aidas gimė per kalėdas. Ir jau tas lydi visą gyvenimą, nuo pat gimimo, tas ženklas Dievo iš dangaus. Ir dar gimk man krikštaponių šeimoj. Per kalėdas, krikštaponių šeimoj, kur yra krikštas ir ponai gyvena. Bet iš tiesų krikštaponių šeima labai tokie mažutėliai. Dievas labai gražiai atėjo į krikštaponių šeimą taip pat. Tai turime tas nuostabes istorijas. Taigi ši Piemenų evangelija, jie mums ką parodo? Jie mums parodo, kad Dievas ateina ten, kur mes esame. Mūsų Dievas yra toks. Jis ateina į mūsų įprastas gyvenimo sąlygas ir jas paverčia nepaprastomis, jeigu mes atsiveriame jam. Jei mes esame atviri Dievui. Paverčia tą gyvenimą tiesiog stebuklingu, įvairiausiais nuostabiais nuotykiais iš Dievo, pilna liudijimų su juo, gyvenimo su Dievu. Ir tegul šis tekstas mums šiandieną išties sako, kad gelbėtojas jis ir toliau mums duotas, gimė gelbėtojas ir gelbėtojas gali priartėti į kiekvieną mūsų gyvenimo situaciją. Tik pagalvokim. Tokia nepatogia kaip Piemenų situacija, kur tokia rutininė. Nežinau kaip jums, mano rutina yra pats nemaloniausias dalykas. Pats liūdniausias, pats nykiausias, kai rutiniškai kažkokie tai dalykai kartojasi. Ir tau reikia tą patį daryti. Ir kai gimė mums jau, 4 mūsų vaikas, bet sūnus jauniausias. Ir kai mums vėl kartojosi iš naujo darželis, pradinė mokykla, dabar pagrindinė mokykla, mes dar gimnazijos klasės. Ir tu taip eini su kiekvienu vaiku, taip pereini. Nuvežimas, galvoju, tai yra tokia kančia, kaip tiems piemenėliams, kurie prie to, tėvų susirinkimai,
Kai tėvų susirinkimuose sako, jūsų sūnus, ir tu jau išgirsti, tau jau stresas kyla. O ten jūsų dukra, reiškia, taip ir toliau. Ir vat tokiomis, pagalvokime, tokiom sąlygom. Kai vežame vaikus į darželį, kai lydim juos į mokyklą, čia jau kalbu tėvams, patiems jaunuoliams ir vaikams, kai einate į mokyklą ir mokyklose yra iššūkiai. Iššūkiai. Dieve, šaukimės juo. Tu gali apreikšti save tokiose sąlygose, paprasčiausiose ir nušviesti tą dieną, nušviesti tą gyvenimo laikotarpį, nušviesti tą gyvenimo periodą, apreikšti save, nušviesk mano gyvenimą. Nes tikėjimasis spinduliuoja, nušviesk Viešpatie mus, atnaujink mūsų tikėjimą. Jeigu kažkur darbas, gali kitas darbas būti, labai stresinis darbas, kur tiesiog gręžia iš tavęs paskutinės sultis. Ir sakai, nematau gyvenimo, nematau prošvaisčių, nematau. Jums gimė gelbėtojas, mums gimė gelbėtojas. Tose situacijose Dievas gali apsireikšti asmeniškai. Ir pralinksminti, tiesiog dieną pakeisti, nušviesti ją. Kartais labai nedidelės kažkokios detalės gali suteikti daug džiaugsmo. Baigdama noriu pasakyti Augustino Kalėdų džiaugsmo maldą. Kalėdos palydimos džiaugsmo. Kad tas Kristaus atėjimas į mūsų kasdienybę atneštų jo džiaugsmą. Kažkokia tokia akimirka gali staiga pralinksminti ir pradžiuginti. Tiesiog stebuklingai kiekvienoje akimirkoje galime išvysti Kristų. Augustinas Kalėdų rytą yra užrašęs džiaugsmo maldą. Ir jis skamba taip į kiekvieną mūsų situaciją. Te džiaugiasi teisieji. Jeigu šiandien esame Dievo teisieji, mums tas palinkėjimas. Te džiaugiasi teisieji, nes gimė jų išteisinimas. Išteisinimas ne iš mūsų, bet iš mūsų Viešpaties Jėzaus. Ten, kur mes jaučiame neteisūs, jis gali mus išteisinti. Gimė mums išteisintojas. Te džiaugiasi ligoniai ir silpnieji. Jeigu esame ligoje ar silpnume, te džiaugiasi ligoniai ir silpnieji, nes gimė jų gydytojas. Gimė mums gydytojas. Tai Viešpats gydo kūno ligas ir tai Viešpats gydo širdies žaizdas. Gimė mums gydytojas. Te džiaugiasi belaisviai, nes gimė jų išpirkėjas. Te džiaugiasi belaisviai, te džiaugiasi kaliniai, te džiaugiasi belaisviai, nes išlaisvinimas ateina per išpirkėją. Yra tų situacijų šiandien, kur žmonės neturi laisvės. Dėl vienos ar kitos priežasties, dėl nusikalstamo gyvenimo ar dėl karo sąlygų belaisviai. Te džiaugiasi tarnai, nes gimė jų valdovas. Tarnaujantis, mes tarnai, mes turime tam, kuriam tarnaujame, mūsų Viešpačiui. Te džiaugiasi laisvieji, nes gimė jų išlaisvintojas. Laisvė, kiekvieno tautos laisvė, yra iš mūsų išlaisvintojo. Te džiaugiasi visi krikščionys, nes gimė Jėzus Kristus. Amen. Aleliuja. Amen. Taigi, brangieji, tegul džiaugsmas ateina į kiekvieną situaciją. Pagalvokite dabar, kol melsimės, pagalvokite savo galbūt sunkiausią, liūdniausią, o galbūt kažkur tiesiog
tą rutiną, kuri kankina, rutininę situaciją, kuri be prošvaisčių atrodo.